ką turim antradienį, pas mus kaip visada, visur garsiakalbiai, čia garsiakalbiai, ten garsiakalbiai, testuojam, čia nematom biški, ir pakuoju remelius laimėtojom, čia kur darėm konkursą grupiai pas save, labai smagiai žmonės sudalyvavo, tikrai aktyviai, tai nugalėtojam remelių komplektas, dar vienas nugalėtojas nesikreipė, o šiaip, manau, įdėsiu, keli žmonės rašė, kad norėtų nusipirkti, įdėsiu į parduotuvę, padarysim tokią atskirą skiltį, kad galima nusipirkti aksesuaro audio status, tik bus bero, nu, manau, 9 eurai remelių komplektas, lipdukai, toliau keliaus, aišku, mūsų klientai visi gauna už dyką, o kas norės nusipirkti ar konkursą laimėti, tai tikrai turim sočiai. Ir kažkada tai su didesniais konkursais planuoju kažką tai padovanoti daugiau, ne tik kažkokių tai lipdukai ar remeliai, bet manau daugam būtų smagu laimėti kokių va, terminalų, sakykim, arba ką čia galim mes padovanot, va, kažkokių tai garsiakalbių, ar iš Daytono, ar iš Skanspyko, ar iš SB, turim įvairių, tai čia tik tai labai maža dalis, ko turim. Tai kažką tai vis gal, jeigu aktyviai dalyvausit, aktyviai dalinsitės, tai tikrai man bus negaila kažką tai padovanoti daugiau, nes visokių turim, kur patys testavę, naudoja, nepanaudojam dar kažkur, tai ar tiesiog daug vienetų labai turim, tai manau tikrai įmesim į kokį nors konkursą ir gal žmogus laimėjęs tikrai panaudos kažkur tai ir džiaugs. Volvo grįžo iš dujininko, dabar jau važiuoja ir benzu ir dujom, trupučiuką buvau nedajungęs visko normaliai, dar biški kai kurios babinos tai mėgsta numirt, nes ne naujos buvo visos, tai sudėjau iš ten visų kitų ten Volvo, po vieną, po dvi, tai vis kažkuri tai mirinėjo po biški. Tai dabar vėl vieną pakeičiau, perinko pilnai reduktorių, jisai čia va yra paslėptas pilnai. Čia dar irgi reikės pereit laidus visus nuo pernojo patvarkyt, bet dabar jau biški galima ir atsukinėti daugiau dujų, kad geriau važiuotų su dujom ir reik čia viskas susitvarkyti, bet po biški pradės. Progresas šitoj pusėj, tas akumas čia kraunasi tai kaip išprotėjęs dabar. Nesikrauna? Jisai pastovi 10. Bet tai tas tai dirba, tai bele kaip. Todėl, kad man reikia šviesos. Va, turim babinų dėžutę. O čia, atrodom jau tai, o žema dažnai įsitraukia. Jis reikia dėti. Ir? Tai reik pabandyt. Tai vienas, tai aš jo netrausiu. Va, tokį gerį turim. Padangą. Kokia detalė? Tai jau yra pilkai, bet atrodo labai kūda. Tai ir gerai. Per mane nesimatant. Nu, tipo. Ką, aš pavalgęs, tai tegul šitą. Jau kaip ir be iki pabaigą. O čia viskas pajungta jau? Taip. Tai duodam elektros ir grojam. Seniai buvo galima. Reikėjo vakar gimtadienį švęsti. Su muzonu. Žodžiu, progresas toliau juda, viskas kaip ir po biški. Nepraėjo man steko? Ai, na. Žinai kas? Nu. Pakėt veikia lempas, bet nesikelia tiek. Vieną žibintą. Sakiau, kad kitas lempas reikia sudėti. Aš tai manau, kad reikėjo biški techą nuvažiuoti ir kažkur kas sureguliuotų. Norėčiau, kad užuostume, čia labai skaniai kvepia dabar. Nes šitas kažkoks valiklis, va šitas, ne? Tai aš čia valiau, tai ir šitas, ir kitas. Šitas valiklis labai skaniai kvepia. Ir kvapukas, ir šitas, va. Progresas toks.
Turim fotinfotį. Nebijokim. Turim podiumą. Čia yra šešėlis, ne pūslės, ne raukšlės. Nefilmavau proceso ir ilgai dar to nedarysiu. Žinokit, sorry, tikrai tikiu, kad įdomu ir man būdavo įdomu ir vis dar įdomu žiūrėti, kaip kiti tą daro, bet aš kol kas nesijaučiu tvirtai. Technologija nėra dar išdirbta ir aiški. Negaliu rodyti ir negaliu kažko mokinti. Plius pats labai įsitempęs būnu. Daug ir keiksmažodžių ir vėl atlupti ir vėl ieškoti ir vėl purkšti ir vėl padariau ir dabar jau galiu parodyti, kad padaryti. Pasirinkom smulkios struktūros dirbtinę odą, kad iš toli atrodytų tarsi dažytas podiumas toks matinis. Kol be garsiakalbių jau jisai man atrodo visai fainiai, o kai su garsiakalbiais bus, tai iš vis vaizdas stipriai pasikeis į gerą pusę, aišku. Čia uždėjau, tai tu jau nulieks ir reikės iš naujo vėl. Tai va toks reikalas ir rytoj tikiuosi, kad pradėsim kažkaip jau montuoti žemadažnius. Reikia adapterių, ten buvo Pride S5, tai tie korpusai tokie biški didesni. Na ir ten skylės buvo padidintos taip stipriai, jog surroundai neliestų pačios baffle. Ir mums dabar tos skylės galima būtų prisukti skersai, bet nu netema jau čia. Įdėjau, perlitavau tą kontrolerį, tarpai yra ir jie bus. Geriausia atveju išimsiu kokių silikonų pertepsiu, bet na, tikrai nėra laiko žaisti naujam tam rėmeliui, nes jį reiktų vėl pervilkinėti, tam mygtukai įklijuoti, tai žodžiu reikalai. Tai vat, labai labai jau nedaug liko, hebra, jau nedaug liko. Durį, salonas maždaug surinktas, garsiakalbius tik tai pakeičiam. Litį turim gauti šią savaitę tikriausiai. Susitariau su Žilevičium dėl šinų, irgi tikriausiai savaitgalį mus pasieks ličiui susijungti. Tai jau galima bus jungti galą ir galimai šią savaitę išgirsim bent jau galą, kaip groja. Ir tada viskas, generatoriai. Čia diena darbo, dar reikia prie laidų visų, ten saugiklinė, dar kažkas. Rytoj 9 valandą ryte važiuojam su busiuku į servisą čia šalia mūsų, kad patikrintų važiuoklę, viską pažiūrėtų. Šiaip rankinis, ten stabdžiai, viskas kaip ir gerai atrodo. Pasitikrinsim važiuoklę, ką reikės patvarkysim. Bus galima jau po truputį ruoštis važiuoti į technikinį. Generų dar neturim. Generų, mes ir be generų galim važiuoti. Vietas yra tas tokinis vienas dabar, tai viskas bus gerai. Mašina važiuoja, eksploatuot galima. Tai uliko tikrai nedaug. Taip, tai atėjo tas rytas. Važiuojam su busiuku į servisą, kad patikrintų važiuoklę, mums viską pasižiūrėtų. Akumuliatorius įdėtas, tai čia toks net pusgyvių sunku pavadinti, tik tiek, kad va pakrovėjas yra ir galima šviesukės kažkokias įsijungti salone, daugiau tai nieko. Tai reikia įsidėti kitą akumą, dėja jokio, kaip sako, spare neturim dabar, tai išimsiu iš Volvo ir bus galima važiuoti normaliai su juo. Daugiau čia kaip ir nieko nereikia daryti, užsidarom duris, įsidedam sėdynę, aišku, dar bent vieną ir galim judėti. Užsidarau kapotą ir tada staigiai mintis tokia, akumuliatorius tai gale būna, pamiršti ir savo mašinos. Žinai, po Merso AMG to, tai sėdynės nebesunkio šitos. O ten tai buvo ten 12.7, tave kur? Ei, kaip nauja mašina. Tai va, viskas, grįžom. Iš servisiuko patikrino. Šiaip sakė, viskas su važiuokle yra neblogai. Galbūt stabilizatorius reikėtų pasižiūrėti vėliau, trūkutis, angalius, tiksliau tuos, bet tai bus tik tai ateity stipriai. Kol kas
ypatingai tech apžiūroje tikrai nematys. Su nuleista mašina viršutinis šarnyras kairės pusės truputį irgi, bet dar tipo kaip ir nėra reikalo per daug lys. Nu, tai tikriausiai, kad nieko ir netvarkysim. Tik tai liepė dugną įsiplaut būtinai. Dabar na, yra truputį pabėgimų, dar čia ir antifrizo to buvo, kai keitėm radiatorių. Tai dabar išsipurškėm, bandysim kažkiek pasivalyti. Na, patogu, bet ką padarysi. O šiaip, viskas tvarkoj. Vakuminės pasitvarkyti. Čia sakė, iš visų maišyta, čia kažkas pridaryta, ne taip. Bet mašina važiuoja, tai viskas veikia, kažin ar mes šikišim nagus. Gal ir nereikia. Tai nežinau. Atvažiuos Gytis, pasitarsim, pašnekėsim ir žiūrėsim, ką čia daryti su juo. Nes šiaip kaip ir maždaug viskas yra neblogai. Buvom įsijungę pasitestuoti. Galas veikia, niekas nebarška. Vienas garsiakalbis buvo nepajungtas normaliai, tai išsijėmėm ir sutvarkėm, o šiaip be jokių nesklandumų, viskas tvarkoj. Prisegėm duris keliais varžtais. Na, podiumą. Paskui reikės daugiau paspręst, kaip čia jisai dėsis. Tiksliai, dabar eisim dar pasivalyti apačią po variklių ir įdėjom jau du žemadažnius. Na, keliais varžtais dar tik tai pagavom. Kol kas ten jų montavimas, kadangi skylės buvo praidam didesnės truputį, tai dedam žiedus, per tuos žiedus bandom skersai įsukti pačius subus į visą baffle. Kad būtų ne tik į žiedą prisukti tie garsiakalbiai, bet kad būtų į patį BF. Čia dabar tai nelabai gal kas ir matysis, bet podiumas. Taip, lango pakelimas veikia. Tai jau su garsiakalbiais, su likusiais dviem subais išsispręsim rytoj, nes čia tie žiedai net netelpa, taip reikia ten įpjovų tam tikrų. Tai šiaip jau kaip ir neblogai. O pabandym tai paprastai. Į krūvą laidus susijungiam pliusus minusus, kurių reikėjo ir pasijungiam 100 amperų maiblokį plius priekį paprastas rūgštinis akumuliatorius. Įtampa krito, matėm ant apšvietimo ledo, kad mirksi, bet užteko pasitikrinti, užteko pagroti, emocijos buvo geros. Kiko tikrai sočiai, realiai galima klausyti būtų iki tam tikro garso be jokių subų, be nieko ir apačios yra visko. Tai dar tik tai žiūrėsim toliau, kai jau susirinks, spręsim galutinio derinimo metu, kokios galimybės yra esamų aukštų dažnių, nes lyg ir kyla abejonių ar laikys, bet čia sužinot gali tai tik tai klausydamas, ta prasme duoti jau krovos ir žiūrėti, ar gerai ar ne. Tai arba mes nerizikuosim ir iš karto pakeisim į kitus, o šituos sudėsim į priekinės duris, nes priekį tai tikrai jau pakaks, sočiai. Tai va, žiūrėsim, kaip čia seksis.